Centre gyvensime, mes irgi gerai pažinomas, bet ant šito kvadro tai nebegrįši. Va, tai toks raudonas. Bet čia va dešinėje pusėje jūs matote tokią pakylą virš važiuojamosios dalies. Čia organizuojami pėsčiųjų turai po šito tilto tas viršutinės atbrailas. Tūro trukmė 2,5 valandos, einama su karabinais, virvėmis. Tokia įdomi pramoga, gana brangiai kainuoja. Bet iš viršaus tuomet, na, pėstieji, nu, tiesiog gali išbandyti save ir tuo pačiu pasigrožėti miestu iš dar šiek tiek aukščiau nuo šito tilto.